Farai Reloaded, it's back, trečiadienis, gerą vakarą visiems. Šiandien turim paruošę vėl naują epizodą su bandymu padaryti roleplay. Ir šiandienos mūsų draugai yra romantika.lt, tai jau ne pirmą kartą atėjęs partneris. Apie juos daug nesiplėsiu, tai yra tiems, kurie yra ištroškę meilės ir nori savo gyvenimą paįvairinti smagesniais dalykėliais. Ir šiaip aš visą laiką jų turiu nuolaidos kodą. Svarbiausia, 25, nueisti jų website, čekauti naudojat. Nebūtina komentarus rašyti, ką nusipirkot. Bet jeigu parašysit, būtų įdomu žinoti. O užbaigiant praėjusio epizodo dalykėlius, mes turime padovanoti Vyčiaus mašiną. Atsimenat, sakiau, kad padovanosiu. Vienam iš komentatorių gal, ne? Reikia pažiūrėti. Tikrai daug komentarų, matau. 129 komentarai. Aš visus komentarus, matot, pačekinu, palaikinu, šmiki. Va, radau. Lietusis. Jei gaučiau importą, pirmas dalykas, tai užsidėčiau numerius pipetę, pagerbint Vyčio kačiuką. Manau, geras komentaras, prikolnas, tai tada importas tavo. Atrašyk šį komentarą ir suderinsim perdavimą. Importas iš Vanikso padovanotas. Aš su Zyliai sutarsiu, kad jūs gautumėte dar vieną importą, gal šį kartą kokį nors kietesnį BMW arba Audi. Pažiūrėsim. Tai parašykit. Tai galite rašyti komentarus ir žinoma, kaip ir kiekvieną savaitę jums sakau, papildomi epizodai. Linkai bus video aprašyme, Contribui ir Coffee gauna po vieną papildomą reakcijos epizodą kiekvieną savaitę. Praėjusią savaitę iš vis buvo 2. Tai visus juos galite pasižiūrėti, jeigu prisijungsite prie Contribui arba Coffee. Taip pat žinoma ir šitos trečiadienio epizodus jūs gausite anksčiau. Ir dabar nieko nelaukiam. Varam žiūrėti. Pranešėjai šiuo metu prie parduotuvės konfliktuoja su nepažįstamu asmeniu, kuris neatiduoda jai priklausančių pinigų. Atvykę į nurodytą vietą pareigūnai randa 3 asmenys. Jauna moteris pradeda pasakoti, kad kažkur dingo jau 10 eurų ir įtaria, kad bičiuliai ar tai pažįstami pavogė pinigus. Draugelį, įtaria, reiškia ne pirmą kartą ir buvo paimta, bet aš kol kas nežinau, kurį personažą darysiu. Aš per anonsą mačiau, kad čia yra 3 herojai. Man atrodo, jie visi savaip įdomus yra. Nuspręsime eigoj. Kas atsitiko? Kas atsitiko? Sveiki. Va, paklausiu. Prie Maksimos paprašė, cigarų nupirkti. Alinę. Aha. Ko? Cigarų? Aš nuėjau prie bankomato, išėmiau ir ėjom į Maksimą. Aha. Jis verkia čia? Pasiėmė cigarų, viskas, man sako, sumokėk. Aš tau dariau 10 eurų. Ir dabar, va tie turi 10 eurų. Ai. Žiūrėk, kaip sėdė. Kojelė užmenų. Aš nenoriu būti tas, kur, sakau, yra stereotipai ir taip toliau. Bet jie atrodo, kad galėjo paimti šios 10 eurų. Aš reikalauju atiduoti, nes jie nepirko cigarų. Jie nusprašė manęs dar ant viršaus. O tai kodėl davėt? Dar ant viršaus paprašė. Nu gerai. 10 eurų. Tiesiog paprašė cigarų. Mes bare sėdėjome. Jau net laikė, mes barė. Viskas bus išaiškinta toj. Vieną. Po vieną, aš ne, nusiraminkim. Nusiraminkim. Ir tas norėjo pasakyti, kad buvo barė. Ant kelias sėdas, viskas. Taip. Kai net reikia žmogų, yra kamera. Išėmiau 10 eurų. Aha. Tam, kad nusipirktų cigarų. Nuėjom į parduotuvę. Tu mokėk dar? Aš pasiėmiau 10 eurų savo. Bare O tu sėdėjome. mokėk, kad... O tu pačiai sakei, kad tu pati nuėjai, paėmė jiems. Taip, ir pati nu. Palauk, savo istorijai pasimetė. Gal vis dėlto jie ir neturi tų 10 eurų? Mes bare buvom. Taip, alaus Jau aš žinom, paėmiau, ką bare buvo. paskui paprašė geronoriškai cigarų. Aš jau žinau, mes kartu gyvenam. Ir prasidėjo Ai, tai kartu gyvena jie. Aš galvoju, čia atskira mergaitė yra ir... Supratau. pyčiai. Priėjo vienas žmogus, aš sakau pavašink, jis kaip tik rūkė. Sakau pavašink cigarą. Jis man pavašink, mes parūkė. Ką tas fonė ten bando pasakyti? Renkia. Tai gerai, kad tu pati išėmė tos pinigus. Bet jis pasiėmė. Aš gyvenę. Bet jis pasiėmė. Aš gyvenę. Jei man reikėjo ir mane neužbušė. Galbūt, kad mes tą bachūrą ir darysim. Bet ir tą, mes bare buvom. Gerai, nuspręsim, važiuojam. Aš tikrai. Mes bare sėdėjom, yra kamera. O tai tuos 10 eurų palauk, tai dabar išleidau tuos 10 eurų. Kamera ir jo bare, Alinė.
Neišleido, Vai, po vieną šnekam, nu čia nėra, susišnekėjot. Aš taip pat norėjau sakyti, kaip tas pareigūnas, nein suprasti, vis trys. Mane muši, man trenkė, barė, alinė 10 eurų cigarų. Moteris tvirtina, kad pinigus pasisavino pažįstami, o šie dievagojasi, net rankose neturėjo tokio banknoto. Tai išleido tas 10 eurų? Ne. Tai gal tu neatsimeni? Ne, aš buvau su jais. Aš iš Maksimui pradėjau. Vagyste kaltinami piliečiai prie policijos pareigūnų išverčia kišenes ir geranoriškai sutinka būti apžiūrimi. Turi pinigį? Nu gerai. Aišku, galėjai paslėpti kur nors tūliką nuėjęs, bet įdomu iš tikrųjų, kas jį ir paėmęs, ar nepaėmęs tą 10 eurų. Su savim piniginė. Viskas. Nu, parodyk. Gerai. Ne, pas tave ir. Gerai, aš patikrinsiu. Pas tavį ir pas tavį yra, jin sako, yra. Neturi to 10 eurų. Sakau, mes viską sumokėjom. Vyresnė moteris kelis kartus pamini, kad bare už viską sumokėta. Gal ten ir nusėdo tie 10 eurų. Daiktus čia ant soliuko padėk viską, ką turi iš kišenių. Jo. Ateik prie tavęs, žinai, patikrinsiu. Turi jokių piniginių prie savęs. Šiaip tai jo, jeigu jie tam išėjo iš baro šalino, ten sumokėjo tą 10 eurų, kaip ir įrodymų nėra. Kuroničius. Žiūrėt, nesvėjęs. Žiūrės, Nupratom, gerai. Gali susirinkti daiktus. Nes mes kiekvien sunkiai dirbam, o jūs nedirbam. Nieko nėra, ką. Sakau, viskas dalykas sumokėt. Tai jeigu taip nesuda, aš nesmanau, kam tu iš vis tos 10 eurų davėjai. Tu man daviau ant cigarų. Aš galvoju, kad duosim susimokėti. Mano paketai. Gerai, matau. Tai kodėl pati nenupirkai? O, teisingai. Aš tu Jisai man žalą padarė. Galima. Jisai man davė per veidą. Veidą. Bet aš žiūriu dabar reportažą ir aš svarstau apie personažą Darimą tą panelę, kurios veidas yra užblūrintas, kuri nedavė leidimo būti per farus, arba gal yra nepilnametė, nežinau. Bet įsivaizduokit roleplay siužetę, aš einu, išsikviečiu policiją, ką nors ir pradedu kaltinti, kad man daviau 10 eurų, o tie bando įrodyti, kad neturi tą 10 eurų. Man vis dar mintis eina, ką galim daryti. Kurį personažą išsirinkti šitų 3? Čia trenkė. Ne už ką trenkė visiškai. Viskas užfiksuota. Vyriškis teigia, kad pats yra nukentėjusysis. Esą, moteris smurtavo prieš jį. Sykį sudavė į veido sritį. galim vykti visi. Galim vykti ir pamatysim. Tai gerai, dabar kokios pretenzijos yra? Norėčiau atgauti 10 eurų. Tai pareiškimą nori rašyti dabar? Ne, aš noriu dabar. Jinai nenori pareiškimo, jinai 10 eurų nori atgauti. O jeigu jinai iš vis pirmoje vietoje net nėra 10 eurų, jinai nori čia pasipelnyti 10. Gerai, pareiškimą nerašysim, nori 10 eurų atgauti. Aš matai, jeigu jie neturi 10 eurų, taigi patikrinam. Palaukit. Į batus įsikišt galėjo. Pareiškimo rašyti nenori, Į batus įsikišt nesiruošia. She's going smart. Jinai nusėmė tos pinigus, mes salinę nusipirkom 3 bokalus ir vieną bambalį išgūstę. Mums barė neleido gerti savo alų, kurį mes savo atsinešėm. Ir iki šiol liko ten viskas. Alinė, o paskui 100 prie Maksimo. Alinė pirkau aš pati, prisilietus. Atsiskaitai. Ir 10 eurų nuėmė. Nu, ir 10 eurų sumokėjau už tai, kad mes salinę buvo. Aš mėginu išsiaiškinti, kas čia vyksta, čia toks confusion. Sunku suprasti įvykių eiliškumą, visgi panašu, kad visur ir už Jeigu jinai išsitraukė tą 10 eurų o pati. bičiuliai tik padėjo įsisavinti pirkinius. Iš pradžių sakei, kad davėjai 10 eurų, paskui pagal iš tavęs paėmė 10 eurų, tai pati keitė aplinkybės visas. Palaukit. Buvom taip prie bankomato, suveikė viską ir... Jinai tokiais jau pauzės pradėjo daryti, kaip galvotų, kaip čia ta istorija pasuk. Aš jau dabar nebe jos saidė, aš dabar jau tų 2 draugelių saidės. Tai pasiėmė ant cigarų, aš sakau, nieko, galvau, ant cigarų duos. Nuėjom į Maksimą, stovi su 10 eurų. Nu, mokėk, man sako. Noriu tai įrodyti. Tai tu sumokėjai ar nesumokėjai? Aš sakau, nemokėsiu. O tai ką sumokėjo? Aš sakau, daviau 10 eurų. Nu tai gerai, o ką sumokėjai? Man smegenys tirpt pradeda gerbimieji. Ne, už tas cigaretės. Sakau, tu mokėk, aš tau 10 eurų daviau ant cigarų. Ir išėjau. Visi klausimą atsakykit. 10 eurų. Aš tas klausiu, kas mokėjo už cigaretę? O bakepuriuks jau eina antraip. Matau, kad čia taip greit nesibaigs, čia reiks eiti į rimtesnis diskusijas jau bakūras. Tas tada. Tai kas nepirko, Nepirko. Alinė viską už barą sumokėjo. Nieko nėra, nu pas mumis. Aš nesutikau mokėti. Nu, neturi dabar, tai aš ją patikrinau.
Nu tikrai ne. Gerai, žiūrėk. Šok. Įtampai kylant, A, man iš triusių, kad dabar šokžio batus maunas. Dėja, pinigų nėra ir čia. Pušę. O dabar tau galva. Nu, O dabar tau pysiu į galvą nori? Apsiramėk. To pačiu batu. Žodžius išvaldyk. dabar viską sumokėjau. Valdyk žodžius. Mokėjau. Ką nori, dar konės pavosti? Tu dar Tuoj pradės ją dabar trolinti, kad dar nori koinas postyti. Blet, aš kaip nenorėčiau. Jeigu jūs nepaspausit laiko, jums teks neužilgo pavostyti tokias koinas kaip šito. Tai geriau pasispaudžiat laikant šito video, pasubscribinat ir ramiai visi žiūrim toliau. jie patinai, kad kakinis. Gerai, dabar dėl to 10 eurų ką nori daryti? Pareiškimą nori rašyti? Aš noriu dabar atšaukti. Kai šoko, buvo iš batų greitai. Iš kur mes tau... Gerai, pala. Yra viskas užfiksuota. Yra kamera viskas užfiksuota. Nu, jinai fizinį darbą dirba. O jie kažin kokį. Aitišnikai. Atgauti Bedarbiai. 10 eurų tampa principo reikalas. Moteris sako, sunkiai dirbanti, kiekvienas euras yra brangus, o čia visi 10, kurie ėmė ir išgaravo. Taip, tavo atiduoda. Nu tai neturi, jie tau 10 eurų. Aš galiu tikrinti. Ką tikrint? Tai aš jau ją patikrinau. Aš netikiu. Nu tai Aš galiu tikrinti. Tai jau čia ne pirmą. Ble, žino, kur užkišt gali. O tai... Nu tai kai jūs pareigūnus netikit. Ar aš turiu? Tu alinė, viską sumokėjai. Sako, triusikus žiūrėk. Cigaretę aš nusišoviu pa žmogų. Nusišovė cigariuką, nu. Alinė, cigarečių nepaduoda. Tu akinius ieškai. Gerai, apsiraminkit, nu aš Gerai. nesuprantu, čia kai maži vaikai viens ar kitą šaukit. Bet jūs, va, Gerai. pareigūnai mūsų visą... nu jūs šiaip rašysi pareiškimą ar ne? Kokias cigaretės? Ko tu nori iš policijos? Bet tas minties kaip nesudeda. Pareigūnai mūsų... Cigaretės mūsų. Ko... Ko tu dabar nori? Nu, Nu mes tau neduosim pinigų. Nu, jeigu jie neturi, mes iš jų ir negausime. Palaukit. Kaip tai gali neturėti, jeigu išmaksimas su ranka? Sako, neduosiu. Tai Neduosiu. gal pametė, ko tu Sako, įsterikuoji? neduosiu. Tikrai nedė, kad alinė nesumokėjau viską. Nu, Bet man atrodo, jau mums kaip ir aiškiai istorija yra. Jeigu buvo davus 10 eurų ir sako, Alinė mes sumokėjom viską. Ar jinai Alinė sako, kad atskirai sumokė? Alaus nėra, cigarečių nėra, nėra ir eurų. Tačiau panelė tiksliai atsimena, kada jos matė paskutinį kartą prekybos centre prie kasų. Arba jūs kažkur užkišę esat. Kur? Į kur? Subinę. Įsūpinė. Tu neatsimeni, kad mes bare buvom. Mes dar viską ten palikom. O po barą, kur ėjom? Mes ir čia. Gerai, nu. Tu policija. Mažoji ir pranaško problemų ieško. Aš jau taip skraidau pirmin atgal, tarp pas kurią pusę pasirinkti. Apsiraminkit, gerai. Gerai, savo dokumentus pateikite. Aš galiu Pateikit dokumentus. Pasakysit savo. Gerai, palauk, biškai. A, moterį duosiu geriau. Jei vyrai nepatinka, geriau moteriai duos. Nenori kalbėti. Galima taip ginčytis kiaurą parą, bet 10 eurų dėl to neatsiras. Akivaizdu, kad kaltinamieji neturi to banknoto, o kur jis dingo, nežinia. O darbų reikėtų eiti pailsėti, o ne dar bokalus gerti alaus. Paskui isterijos ir kyla va tokius. Ne, aš čia supausiu, jie priejo. Supausi? Aš čia supausi, jie priėjo. Nu tai kam tu su jais bendrauji? Aš nesuprantu. Aš galvau, kad... Dabar kiekvienas žmogus prie tavęs prieiti paprašys, duok man pinigų ant cigarečių, duok man ant alaus. Ir ką visiems ir dalinsi? Pati liksi be pinigų. Pareigūns tokį moralą vienas. Bet aš jai leidau imti jos pintus. Tai kad pati sakai, kad davėjai. Iš pradžių sakai, kad Pasimetė savo istorijai. pati davėjai, kad dėl ant cigarečių. O dabar jau kažką keitė visos aplinkybės. Bet palaukit, 10 eurų man reiškia daug. Nu tai aš suprantu. Paskutinis skatikas mano. Paskutinis skatiks, bet tu tada atiduodi savo paskutinį skatik. Nu, jei reikia logiką susidėlioti. Gal tokio skandalo ir nebūtų buvę, jei ne faktas, kad tai buvo paskutiniai moters pinigai. O kutas turi. O dabar norite rašyti pareiškimą? Taip. Rašys pareiškimą. Mes dar nieko čia nevaigiam. Čia bus dar įdomu, man atrodo. Gerai, tada einam prie automobilio. Staiga panelė persigalvoja ir nusprendžia rašyti pareiškimą policijai dėl dingusių eurų. Pareigūnai nustatys, ar visi konflikto dalyviai blaivūs. Nu, garantuoju, šitą merginą yra neblaivė ir kaip man patinka spėlioti ir aš niekada neatspėju, čia jinai bus kokį 0,8. Nors kabutėse bičiuliai chorų tvirtino, kad visi 3 buvo bare, alkotesteris parodo, jog moteris visiškai blaiva. Nulį.
Bet jin pati nustebo, kad nuliai. What the hell, kaip aš negaliu spėlioti, kiek kas įpūs? Tuo tarpu kita Bet jinai nubėgo nustebus, nuliai. pusė negali patikėti tokiu įvykių posūkiu ir reikalauja pakartotino blaivumo patikrinimo. Duokit antrą kaputimą. Su mumis gėrė. Nėra antras. Taip, matomai. Čia nesąmonė. Gerai. Ir kaip jin žveng dabar pradėjo, jinai pati galvoja įpūs. Kaip čia viskas gali pasisukti dabar? Su mumis gėrė. Įsiblaivo. Gerai, tai jiems šaukimus tada teiksim. Ir kas keista, ilgai tikinus, kad neturi rūkalų, pilietė ima ir užsirūko. Va čia viskas ir pasikreipė. Ir dar tą cigariuką taip numetė. O tu priimsi pareiškimą? Pati gėrė, su mumis gėrė. Kaip gali būti nuliktas mūsų aparatas? Su mumis gėrė, barė, bakalas gėrė, laus. Gal greit išsiblaivė? Čia tai nesąmonė. Čia aš tai tikrai sakau, čia nesąmonė. Pati net nustebai, nematau? Va. Nu. Čia net Arba narkotikų pieną vartojo. Nu, bet iš tavo... Bet čia nesąmonė, su mumis kiek jinai gėrė. Čia kaip man irgi yra nesąmonė. A jūs galvojat, kad bus nuliai čiatas? Pareigūnai irgi sako, tai biškit iš tavo elgsenos neatrodo. Ir laukia gėrė, ir karočiai barė gėrė, ir nulis išpūtė. Čia nesąmonė. Dingę 10 eurų visiškai nublanksta prieš alkotesterio parodymą. 10 eurų nebesvarbu, jau kai nuliai yra. Surprise. Ir kalba sukasi vien apie tai. Girdi, kaip čia gali būti, kad kartu alutį gurkšnojusi panelė yra visai blaivi. Aš noriu patikinti dar jos blaivumą. Nu negalima antrą, kad tikrai. Antrą galima. Pas mus yra sertifikuoti jie. Aš nesutikiu. Gali? O tai jie dar vieną šikį išpūtė. Davai, aš noriu. 15 minučių tokį dar įpūtė. Nu, kas, a įvairavo automobilį. Bet tai su mumis tiek gėrė, jinai lūkė gėrė ir bariau gėrė. Ir rūkė. Aš noriu, tie dabar žino. Aš vėl keičiu pusės. Jeigu jinai užsirūkė, reiškia, tos cigarus ir iš kažkur ir paėmė, reiškia. Iš to 10 eurų, kur kalbėjo. Ir jie dabar supranta, jeigu jin blaivi, rašo pareiškimą ant jų, jie prasipučia ir įpučia, kos greičiausiai ir įvyks. Oi, čia kaip viskas painiai. Bet paprasčiausiai. O dabar toks Rebusas. nuliai pas manęs. Ir kaltina dar vieną žmogų. Sako, bus pas Nesąmonė. Jinai tiek su mumis gėrė pakalų, alaus kiek jis gėrė. Lūkė kiek alaus gėrė, paskui barė gėrė. Ir nuliai. Barė, 2 gurkšnis išgėriau, man Gerai, pasižiūrim tada ir jūs tada. O, važiuojam. Iki pastuliga. Ir jūs išsibalogit. Galiausiai moteris gavo progą patikrinti alkotesterį. Tu tu žvengi, kad neįpūtai. Ko tu ten lenkėsi atgal? Čia nesąmonė. Nesąmonė. Gerai, pučiam. Aš po 9 butelių degtinas tik kaip... Pučiam. Aš po 9 butelės degtinės tik įpūščiau. Wow, Mrs. Confidence. Nu gerai, spėjimas. Šitą yra ilgalaikė. Matosi, tą tokį jau ir nuo vakar gali nešiuoti. Bus 1. 1,2. Ar aš kada nors šituose Farai ir Reloaded epizoduose atspėsiu nors vieną? 1,28. Pučiam, palengva, atleidžiam. Po litrą ir... O, dabar gerai. Kanėsto. Pas mumis yra Aš žinau, kad aš įgrizu, bet nesąmonė, kad jinai neįpūtė. Laukite. Laukiam. Toma, čia įdom. Nagi. Nu, kur tu lenti, šneku, šiandien neturi. Nu. Nu, gerai, patraukiu. 1,86. 1,86. Wow, 1,28 sakiau, belemba, vėl per 0,6 promilės. Bet aš tą sakiau virš... Eina savo, tą nulius įvarė. Gerai, Jai nustatytas Senuka. vidutinis beveik 2 promilių girtumas. Matyt, nuo ryto girdi gal. Dėdana šitą atspėsiu. Pasakykite antrą dieną. Va, dėl to ir įpūtei. Aš sakiau antrą dieną. Neįpūtė įdomu. Giliai įkvepiam. Ir pučiam. Čia 100%. Pučiam. Gerai, pučiam. Jis, aš manau, bus gėręs lygiai su ta bobelka. Bobelka atrodo biškis stambesnė, jis atrodo kūdesnis. Tai jam gali greičiau, čia aš savo teorijas vedu, nežinau, ar tai teisybė. Tai jam gali greičiau kirsti, bet kadangi jis kūdas, aš sakyčiau, jam gali greičiau ir išsiskaidyti. Norėčiau sakyti, kad jis įpūs daugiau už ją, bet jis įpūs mažiau. Jis tiesiog yra mažiau atlaikantis alkoholį. Jisai bus koks 1,47, nors atrodo girtesnis už tą bobelką. Please, one day.
Pučiam, palengva. Noriu atspėti. Gerai. Norėčiau tiksliai. Vyriškiui nustatytas sunkus girtumo laipsnis. Daugiau nei 3 promilės. 3, 2, 1. Čia. Mes turim Farai Reloaded rekordą. Mes turim Farai Reloaded. Praeitą savaitę Vytis 302. Wow! Rekordas? Jau sunku čia, žinok. Keista, kad dar pastovi iš tikrųjų su tokiam promiliam. Kas ir kiek vaišinosi bare, klausimas atsakytas. Bet tau žiūriu labai juokinga, linksma dabar. Jau pamiršai gal tą 10 eurų? Ne, pamiršai? Ne. Nes tai yra paskutiniai. Nu tai... Nepamiršai. Bet čia yra vienas gengas. Jie dabar parašys pareiškimą, nueis, policija nuvažiuos, jie susiplaks. Aš nežinau. Лапожмой, kaip Vardas pardė dar. neparašys tikrai gerai Na žodžiu. gerai. Зайчка заметила. Negali jinai tau. Įtariamiesiems įteikti šaukimai atvykti į policijos komisariatą apklausai. Gerai, čia yra laikas nurodyta data, kad atvykti į Niekas komisariatą. nevyks, žinau, kad atvyks. Dėkui, jūs labai Niekas pareigūnai, nevyks. jūs вообще, jūs ant Man įdomu, su kuo aš paėmėm. tiek faini, jūs maladės. Gerai, jūs dar galite dėsi keliauti jau savo keliais. Dėkui, Viso gero. geros dienos, gero darbo. Oi, mažiau jums tokio darbo. Klaipėda reportą. Bet tai biškit sako normaliai, mažiau jums tokio darbo. Patys suprantai, kokią situaciją įvėlė. Ir techniškai čia yra pareigūnų laiko švaistimas šitą visą situaciją, aš drįščiau. Tai Klaipėda reportas sakė, ne? Kaip nestebina. Juda. Давай! Салам пацанам! Dėkui pareigūnai, jūs maračiai. Blem, dabar aš jau matau tas promilės, aš jau dabar matau tas promilės. Все, салам пацанам! Tavo draugė į tą Piliečiai pusę patraukia nuėjo. savo keliais, o nukentėjusioji informuojama Į kitą apie pusę- tolimesnius Į pareigūnų kitą veiksmus. pusę nuėjo. Perdas šitą medžiagą tiems, kurie užsiims ir to laikui bėgant su tavim susisieks ir pranešiu tada, kaip kas toliau vyks. Tai šiandien tiek. Viskas. Viskas. Leik namo. Viso. Aš jeigu daryčiau vieną iš tų kaltinamųjų, tą bobelką ar tą salam pacanam, nu mane išeitų padaryti jų. Nes pareigūnams neįmanoma būtų įrodyti šitokių dalykų. Jeigu aš daryčiau tą mergelę, tai aš galėčiau random žmogų serveryje kaltinti, kad aš daviau pinigų, nedaviau, paėmė iš manęs ir dabar negražina. Serveryje, jeigu aš darysiu 10 eurų, tai tiesiog duos tą 10 eurų ir sakys atsiknisk tu nuo manęs, nes galvos, kad čia prisiknist bandau. Šviesiu policiją ir kaltinsiu, kad kokią 500 000 nedavė. Tada tada bus dėl ko. Nes serverio valiutos biški, tas visa ekonomika kitokia yra. Aš manau, darau šitą mergelę. Mes jos veidą maždaug sugalvosim, nes jis buvo blurintas. Kėdukai, džinsiukai, žalis mėgstinis, liemenė, kaip matom. Važiuojam kur personažą. Gerai, kuriam personažą. Vardas. Aš pavardę žinau. Dešimkė. Pavardė bus dešimkė. 10 eurų. Europa 10 bus čia. Gerai. Ant kito ekrano pasidariau jos drabužius, kad matyčiau, kaip čia viską reikės padaryti. Plaukai, matau, per blurą yra šiek tiek surišti gale. Tai aš dėl veido galvau, kadangi mes nežinom jos veido, mes galim daryti kažkokį veidą. Gerai, random bus toks. Plaukai. Mums svarbiausia yra plaukai. Va, gal tokia. Jo, galėtų būti. Gal nėra tų kasų ant veido, bet zin. Plaukai tokie į rusvumą, tamsumą yra. Va, tokia kažkokia. Gerai. Radom liemenę. Ei, čia šitas bus geriausiai, jeigu būtų dabar žalia, nes pas ją biški yra. Iš po liemenės apačioje išlynė, please, žalia. We want green. Greenish? Visai could be. Kėdukai tai labai panašus, iš karto paliksim. Tik tamsesnį, va, tokio tamsumo. Išsaugoti, tojame ant palyginimo. Yra panašumų. Va, rankelį sudedam ir pažiūrim palyginimas, kebrytė. Side by side. Parašykit komentaruose, ką galvojat, pavyko ar nepavyko. O toliau lieksim bandyti atkurti RP situaciją. Kiek įmanoma, nes šitą tikrai bus sudėtinga. Labas. Mes bandėme boltai įsidarbinti. Labas. Turėtų, Aš dirbau, mane išmetė, žinai, kiek aš kompensacijos prašiau. Turi burgerį. Eina savo, kodėl kompensacijos reikėjo? Jo, turiu. Nes be žinios mane išmetė. Koks tavo vardas? Europa. Nes nedavė nei popierių pasirašyti nieko. Šitas? Europa. Gerai, reikėjo daugiau keisti. Gerai. Man, blėt. What? Serverio startas! No way!
Oi, prisijungiau pačiu blogiausiu metu. O jeigu aš pradedu roleplayinti, jie ima mano balsą ir daro, bet nupizdu. Jeigu aš darau, kad kviesiu policiją dabar, kai jie paėmė, per Estar sakysiu, aš tau padaviau 200 000. Reikia prisijungti kažkaip greitai atgal. Reikia laukti, kol jie prisijungs, čia jie dėl to ir buvo susirinkę, aš galvoju, o kodėl čia grupelė žmonių yra. Tai jeigu jie pirmi prisijungia atgal ir dipina iš čia, man bus ne kažką. O tu paėmė iš manis 200 000. O tu paėmė. Kuris paėmė iš manis 200 000? Tok man pinigų. Tu paėmė iš manis 200 000. Ne. Tok pinigų. Pėskiu nahui dirlelį, blėt, iš manis pinigus paėmė. Atsargiau šitą apsišykęs į triūsį. A gerai, kur tu mano pinigus? Kuris paėmė mano pinigus? O jis va. Aš ir ką tu man? Jis iškvies dabar policiją. Kvies? Kvies. Nu dabar žiūrėk. Su močiute apsikabinau. Kodėl į mane apkabinai? Nu nežinau. Šiandien paėmė. Prašau, grąžink man, padaryk man cepelinų. Tu mano pinigus paėmė. Tu sigarų papirkai, jie girdi, kur tu mašinai sėdi. Nu, kodėl mano pinigus dabar paėmėt? Kokius pinigus? Nu, aš jau daviau dabar pinigus, aš iškviesiu policiją, kad sigarų nenupirko, tai pinigai nėra mano. Mažiau gergna. Mažiau gergna. Pasižiūrėk, visą kovinę. Neatsimeni, gal pragėrė pinigus, nu. Aš tau daviau dabar, aš policijai iškviesiu, kad pinigų mane nebegražini. Nu, jį iškviečiam, pasižiūrim. Tu ir aš iškviesiu dabar. Nu ir iškvies. Kada bus ta tavo policija? Nu, aš tikiuosi, kad sureaguos greitai dabar. Jis jau užpiso, blė. Paskutinį pinigų daviau tau. O kur yra mano pinigai? Nežinau, kišenės pasitikrinti. Nu, aš tai prisavęs tai neturiu. Tai gal jums duot pinigų? Ne, tu mano 200 000 paėmė. Tai kada paskutinis iki turėjai tiek pinigų? Atvažiuosim, pasitikrinsim, pamatysi tada. Aš kur kartu gėrėm tada? Prie Alino. Blet, kur yra pareigūnai? Kokio Alino? Nu palauk, atvažiuosime, tai aš tau viską į policijos pareigūnai, aš tai viską jie pasakysiu, kaip tu visi užsikišęs. Man atrodo, va pas tą yra man pinigai. Nu, kaip tik į Turkiją išvažiavau, galėjo būti, kad atsirado pas mane netyčiom. Blet, prašau pareigūnai. Va iš po Turkijos grįžau. Kokią Turkiją? Kur pravažiavome tai? Pametė pinigus. Blet. Man atrodo, neišsikvietęs. Nu, tu išrašiau žinutę. O, pareigūnai. Kas čia? Buvo atvažiavusi mašinė nežymėta. Na? Nu? Policininkė. Palauk, ir ten buvo policininkė. A, gerai, pareigūnai dabar. Dabar girdžiu. Nu, žiūrėk, dabar aš iš karto, tai yra, kad paėmė mano 200 000 pinigų. O kaip paėmė? Aš daviau pats jiems nuėti nupirkti cigarų prie Maximus. Ir po to nuėjom, kai pirkti cigarų, kur tu nuėjom. Ir aš sako, pirk tu dabar. Aš nuėmiau jiems pinigų daviau. Ir dabar negražinu. Aš tai nepažįstu šios. Kartu gyvenam. Kada? Kur gyvenam kartu? Alina dabar nuėjom gerti. Išgėrėm alų. Ir mano kur yra 200 000. Aš ir Alinai turėjau sumokėti, o tu cigarų dar sakai nupirkti. Bet tiesiog susitaikykit dėl tų pinigų, kartu atsigėrė cigarų, nusipirkot ir viskas. Aš reikalauju, kad mano pinigai būtų gražinti. Man atrodo, šitas turi užsikišęs. Neturiu pinigų, nei cigarų neturiu. Ne tu, man atrodo, šitas tu yra užsikišęs, man atrodo. Aš sunkiai dirbu ir fizinį darbą, čia buvo paskutinį. Ne, tikrai ne. Ne, mano paskutiniai pinigai čia yra, aš nežinau. Pasižiūrėkit, visą tokia jau balsas pragertas viską. Jeigu jums negražina pinigų, tai rašykit pareiškimą pas mus Vestą. Aš noriu 200 000 atgal, aš nenoriu pareiškimo, atiduoju man pinigus. Duokit jai prasipūsti. Aš manyčiau, reikia prasipūsti. Visi kartu gėrėm, visi. Visi kartu gėrėm. Biškis įžiokit. Ah. O dieve, tai sekundę atsinešiu. O tu tikrai kišenėse neturi, nežinau, man taip atrodo, kad tu turi. Žiūrėkit, aš galiu išversti kišenę. Kitchen, žiūrėkit, įsipliškit tubelę, kad įpūsta, ne? Paruošim aparatą, pasipūsim, gerai? O žinai ką? Nu? O aš rašysiu pareiškimą. Tai važiuokit į Vestą, tada rašykit pareiškimą. Važiuos kartu ir mane nuveši, aš neturiu mašinų. Iš jūsų, čia man rodo, žinokit, sklinda toks alkoholio kapas, kai įsižiūrėjus. Pučiam. Taipkit, tubelę šitą, vat...
Nusiplėškit ir tada pučiam. Na? Pučiu. Kiek matyčiau? O, kiek? O tai jūs gal vakar gėrėt, kad labai kvapas. 0. Nu, bet kažkaip vis tiek tas kvapas sklinda, aš nesu. Aš nežinau, kaip 0. Tai gal jūs apsilaistėt? Aš negėriau, aš iš vis įpušiau po 9 bonkių degtinis, tada gal ir įpušiau. Supratau. Nu, tai gerai, aš rašysiu pareiškimą dabar. Tai važiuokit tada į Vastą, čia pas mus, parašykit ir tada jau susisieksim. O tai aš neturiu mašinos. Aš tai galiu pavežti Vastą. Važiuojam ir aš parašysiu pareiškimą. Ir dabar jūs paimkit duomenis, nes jie mano paėmė. Bet aš irgi noriu pareiškimą rašyti. Ne, sėskit važiuojam. Paimkit duomenis, o ką aš... O tai reikia tau galvoju. Kur tu užkišęs pinigus turi, aš žinau, kad tu parodyk batus nusimauk. Iš kur pas mane tokie pinigai iš vis? Sėskit pavežti, jeigu norit pareiškimą rašyti. Aš rašau pareiškimą arba man 10 eurų, 200 tūkstančių atiduodi dabar. Tai 10 eurų ar 200 eurų? 10 eurų man už cigarus buvo pinigai. Aš pasakysiu tą, nuvažiuokit, atsigerkit alaus ir viskas bus gerai. Davai, važiuojam, išgersim alaus. Važiuojam. Na ir gerai tada. Gerai. Biški kitaip. Aš turiu mašiną gerą. Akšin. Gerai, važiuojam. Į tokią. Asėsi tu. Paimk tu jį ant kelienių. Kokią mums mašiną turim? Kur Alinas yra? Tu geriau žinai. Blėd, kartu kur geriam. Kaip aš šitus 0 įpučiau? Taigi geriam kartu, neseniai buvom. Va. Nu, atgaminė? Neatsimenu. Einam čia, pasiimsim po 2 alaus iš grūstis. Atsigersim. Tai bus gerai, va. Ant šaliuko parkelį pasėdėsim. Nu, va, iš grūstis pasiemam bambalį. O tau paimta turėsi pinigų. Aš neturiu 200 tūkstančių. Gerai, paimsiu, aš kortelį pritepinsiu. Alaus nėra. O gal mes jai padovanojam šitą importą? Man sakė Zylė, aš galiu paimti ir padovanoti. Gerai, draugė. Nu? Ar nori šitą mašiną? Noriu. O, radau. Čia galėsim perrašyti. Nu, tu, koks tavo yra skaičius mėgstamų šiandien? 195. O, gavau. Tai viskas. Ačiū jums labai, ponė. Gal 10 eurų duot jums ant alaus? Duok 10 eurų, nerašysi pareiškimą. Nu, gerai tai. Nu, va. Viskas. Bėgo alaus pirkti. Nu, laimingai. Visa. Ai, gerbėmiai žiūrovai, nežinau, mano akim čia buvo sunkiausia, nes čia buvo involvinti 3 personažai turėjo būti, plus pareigūnai, tai čia techniškai 5 turėjo būti, mūsų max 4 buvo vienoje situacijoje ir reikia atsiminti faktą, kad roleplayų serveriuose yra improvizacija, nei vienas iš jų nežinojo, kad jie turėtų roleplayinti ir atrodyti girti, pasirodo, aš pasirinkau tikrai sudėtingą situaciją, bet ant kiek vedžiau aš savo personažo liniją, galėsite pakomentuoti jūs. Šiandien didelis dėkui jums, kad žiūrėjote. Susitiksime lygiai už savaitės 19:30. Ačiū, kad esat. Laiką, subscribe ir iki.